Turėjo praeiti ne 1 metai, kol imta suprasti, kad mokslas dėl mokslo nieko vertas. Sovietmečiu didžiavėsi fundamentaliaisiais tyrimais, kurie dažniau buvo tinkamesni fantastiniams romanams, šiandien jau galime pasigirti ne vienu moksliniu darbu, kuris duoda realią naudą žemės ūkiui ir žmogui. Aleksandro Stulginskio universitetas, Lietuvos žemdirbystės institutas yra tos mokslinės bazės, kurių vykdomi užsakomieji darbai yra varomoji jėga žemdirbystei. Čia mūsų šalies sąlygomis tikrinamos užsieniečių sukurtos ir žemdirbiams siūlomos technologijos bei produktai, Lietuvos verslo įmonės siūlo naujas idėjas tyrimams. Mokslas turi būti kažkam reikalingas. Aišku, mes džiaugiamės, kad ir Lietuvoje yra verslininkų, kurie supranta, kad jų verslo sėkmė yra tam tikra dalimi priklauso nuo mokslinių pasiekimų ir kad kažką galima ištirti ir įvertinti moksliniais tyrimais. Ir tokiu būdu plėtoti savo verslą vieną ar kitą kryptimį. Kiek tokiu būdu jau esate atlikę mokslinių tyrimų, ar galbūt ir jau baigtų darbų yra sukurtų produktų, rezultatų konkrečių? Mes produktų nekuriam. Mes tik tai tikrinam kitų žmonių sukurtus produktus. Mes galim tik tai pasakyti, taip jie veikia ir kaip jie veikia konkrečiai augalą. Vieną ar kitą parametrą. Viskas priklauso nuo to, ką reikia užsakovui. Visų pirma, mes norim sužinoti, į kokius klausimus mes turim pateikti atsakymus. Ir tada jau kartu su verslininkai mes sudarom planą, tyrimo planą, kuris dažnai būna komercinė paslaptimi. Ir mes pateikėm savo atsakymus ir savo ataskaitas tik tai verslininkam ir laikom mokslo skyriuje, mokslo mūsų institucijose, bet ją neturim teisę viešinti. Jeigu, tarkim, prieš 16 metų bandymų duomenys augalų apsaugoje būdavo tik tai lygų apskaitai ir svarstyklės ir statistinis apdorojimas duomenų, tai pastaruoju metu tų tyrimų galima gauti tiek, ką prieš 16 metų nei pačiam geriausiam sapne nebuvom susapnavę. Ir pačios lakiausios fantazijos neleido tai netgi manyti, kad taip gali būti. Jeigu, tarkim, prieš 16 metų ten kažkokius tai naujus tyrimų metodus ar augimo parametrų nuskaitimus buvo tik tai girdėję, tai dabar praktiškai visą šitą turim ir mes visą šitą galime padaryti, nes tik tai šitų prietaisų dėka galime nustatyti, ar einame teisingą linkmę. Moksliniai tyrimai, o jo labiau naujų produktų kūrimas, kainuoja didelius pinigus, todėl ne visos bendrovės gali tai sau leisti. Tačiau pinigai nebūtinai svarbiausia priežastis. Daug svarbiau yra produktus žemdirbiams siūlančios įmonės požiūris. Ar jis siekia tik parduoti, ar nori rekomenduoti moksliškai pagrįstą ir pasitvirtinusią mūsų sąlygomis technologiją. Gamybai visą laiką yra svarbu gauti rezultatą, tačiau jį pasiekti turbūt pirmiausia reikia dirbti su mokslu, bendradarbiauti su mokslu. Kuria linkme dabar eina tas gamybos ir mokslo bendradarbiavimas? Mes kaip įmonė, kaip privati įmonė esame kaip tarpinė tarp arba jungiamoji grandis tarp mokslo ir praktikų, tai yra tarp žemdirbių. Mes esame arti žemdirbių, žinome jų poreikius ir atitinkamai užsakome bandymus mokslinėse institucijose, kurios padėtų arba patvirtinti, arba paneigti mūsų nuomonę kokiu tai technologinio atžvilgiu, o žemdirbiams tuo pačiu gauti maksimalią ekonominę naudą. Toks yra mūsų tikslas. Mūsų įmonės su mokslo įstaigomis bendradarbiauja jau nuo 1997 metų ir mes paskaičiavome, iki šios dienos jau moksliniams tyrimams esame išleidę 600 tūkstančių litų arba maždaug 35 tūkstančius litų kasmet. Jeigu mūsų užsakomieji bandymai anksčiau, dar tarkim prieš 16 metų buvo daugiau sieti su augalų apsaugos produktais, tai dabar mes jau perėjome prie biologinių produktų taikymo šiuolaikinėse augalininkystės technologijose ir savų produktų kūrimo. Mokslui bendradarbiaujant su verslu gimsta naujos idėjos tyrimams, kurių rezultatai vėliau duoda naudą žemės ūkio gamybai. Žemdirbiai taiko naujas technologijas, naudoja produktus. Kaip jūs tą galėtumėte apibūdinti žemės ūkio gamybos poreikį? Kaip tas poreikis keičiasi nuo jūsų tų tyrimų, vadinkim, pradžios prieš 15 metų prasidėjusis ir iki dabar? Matot, prieš, tarkim, 10 metų vis dėlto daugelį tyrimų buvo tik tai lauko
bandymai ir ką pagrindė žiūrėjo, ar didina derlių, ar nedidina derlių. O tai dabar derlius nėra pats svarbiausias klausimas? Jis pakankamai svarbus, tačiau kiek tai kainuos gamtai to derliaus gavimas vienas dar labai svarbus klausimas ir jis bus vis aštresnis, kas be ko, kadangi žmonija padarė viską, ką galėjo, tam, kad užteršta aplinka tiek, kiek jau toliau kentėti nebeįmanoma. Mes turim ištaisyti savo klaidas. Tėvų, protėvių klaidas, taip. Taigi į tą linkmę yra labai svarbu ir aišku, jeigu mes turim pasirinkimą, mes pasirinkam užsakovus, kurie nori tirti biologinius kažkokius tai junginius, o ne cheminės medžiagos. Man atrodo, mes į dirbą užkonservavom jau tiek cheminių medžiagų, kad gal laikas sustoti. Kokių produktų jaučiate poreikį, kuria linkme ta kūryba vyksta? Na, kol kas pagal Lietuvos įstatymus, pagal trąšų įstatymą, tai jie apibūdinami kaip tręšiamieji produktai. Tai mes kūrime būtent tokius produktus, bet jų ateitį siejame labiau ne su Lietuva. Lietuva bus tik tarpe kitko, bet norim išeiti į platesnius vandenis, tai yra jos pritaikyti naudojimui užsienio rinkose. Na ir paskutinieji jūsų bendri darbai su mokslininkais, kokie jie yra? Na, tai yra biologinių produktų pritaikymas augalų mytyboje, mytybos optimizavimui, tokia yra. Ir galime sakyti, kad jau turime kai kurių duomenų ir galime drąsiai teikti, kad biologiniai produktai yra be reikalo nurašyti arba vyrauja labai neteisingai išankstinė nuostata jų atžvilgiu. Nes ir pasižiūrėjom bandymų tyrimus, tai maždaug prieš 40 metų jau ir Lietuvoje buvo jie atlikti, bet tuo metu tie mokslininkai buvo visiškai nesuprasti ir išjuokti. Tai dabar mes tą patį pradedam tirti iš naujo, tiksliau pakartojam tos pačius bandymus ir gauname neįtikėtinai gerus rezultatus. Tai mes ir klausime tos ankstesnės kartos mokslininkų. Tai jų atsakymas buvo toks, kad mes likome tuo laiku nesuprasti, bet dėja šiandien mes galime pakartoti tą patį, mes irgi esame nesuprasti. Bendradarbiavimas su Aleksandro Stulginskio universitetu, tai yra, aišku, abipusė nauda, ar ne? Taip, tai yra abipusė nauda. Mes idėjų generatorius, o iš to jų yra įranga ir yra intelektas, aišku, ir tie žmonės, kurie dirba su ta įranga. Labai brangus tokie tyrimai. Ir turbūt reikia nemažai investicijų ir įrangos, ir įvairių reagentų, ir galų gale tos žaliavos medžiagos, iš kurios tie tyrimai daromi. Kaip visa tai yra suruošiama? Na, tai atsirima, aišku, į finansus, bet svarbu yra ir žmonės, su kuriais dirba. Galime turėti patį geriausią, įmantriausią prietaisą, bet jeigu nėra kam su juo dirbti ir negauti duomenų, tai kokia iš jo nauda. Ir kiek mes esame įmonėje susidūrę, kad pardavėjas parduoda prietaisą, bet kol pritaikome, kol jį patikriname, ar iš tikrųjų rodo teisingus duomenis, praeina gana daug laiko. Akivaizdu ir iš jūsų pasakymo, ir jau iš gamybininkų nuomonių ir poreikių, kad žemės ūkio biologizacija yra labai dabar esanti ir ateityje būsinti tokia žemės ūkio perspektyva? Aš manau, kad tikrai taip. Kadangi pasižiūrėkit, užsienį tai yra seniai labai paplitę ir tas ateina į Lietuvą, kas be ko. Žmonės jau žiūri, ką jie perka. Jie žiūri, ar tai yra galbūt, jeigu yra pasirinkimas ekologinis produktas ar ne ekologinis, būtinai pasirinks ekologiškai užaugintą produkciją. O jau užauginti galima tik tuo atveju, jeigu mes naudosim biologinius junginius. Tai yra, kaip jūs ir sakėt, pritaikysim žemės ūkio biologizavimą. Manau, kad tai yra tikrai neišvengiama. Aš turbūt tikrai nesiūlyčiau perėti visiškai prie ekologinio ūkininkavimo. Taip, bet reikia rasti protingą kompromisą. Duot cheminių trąšų minimumą, reikalingą minimumą, o visą kitą papildyti biologiniais junginiais. Toks darinys turėtų duoti ir gerą derlių, ir gerą produkcijos kokybę. Panašaus požiūrio laikosi ir bendrovės Kustodija vadovas bei konsultantai. Optimalus maisto medžiagų subalansavimas pasėliams, tausojantis požiūris į dirvožemį, augalo genetinio potencialo ir fiziologinių savybių išnaudojimas.
Šiuo metu bendrovė kartu su Aleksandro Stulginskio universiteto biologijos ir augalų biotechnologijos institutu kuria technologiją, padėsiančią žemės ūkio augalams ištverti sausrą ir užauginti derlių. Mes kūrėme produktą sausringiems regionams. Tai tokiu būdu jau rezultatai rodo, kad iš tikrųjų tokį produktą mums ir pasiseks sukurti, bet, kaip sakoma, savam kieme pranašu nebūsi, tai ko gero jis geriausiai pasirodys tuose sausringose regionuose. Ir kaip tas produktas turėtų veikti pagal jūsų sumanimą, jūsų prognozes? Pirmiausia, mes augalui sukeliam osmosinį slėgį, kad jisai taptų atsparesnis sausrai. Ir po to, kai sausra baigėsi, augalas išgyvena ir kas vyksta? Ten sausringose regionuose turbūt ta sausra niekada ir nesibaigė, tai tokiu būdu mes jį priversime augalą kiek galima geriau įsavinti drėgmę, vandenį ir tokiu būdu jis su to dirvožemio tirpalu pasiimtų kiek galima daugiau maisto medžiagų iš dirvožemio. Pirmiausia, mes norime sukelti kraujospūdį, tarkim, augalui, jeigu mūsų tą gyvybingumą parodo kraujospūdis, tai augalui osmosinis slėgis. Tiesa, augalui jis per didelis niekada nebūna, bet mūsų tikslas sukelti osmosinį slėgį. Kol kas šie bandymai vyksta tik tai laboratorija, kas tai yra gerai, kadangi tai galime netgi kelis kartus pakartoti žiemos metu, o jeigu tai pasitvirtina mūsų spėjimai ar hipotezės laboratorijoje, tai tada jau pavasarį galime vykdyti lauko bandymus ir kokią įtaką turi lauko sąlygos mūsų naujiems produktams. Aš tikiuosi, kad tikrai mūsų žemės ūkis ir mokslas kartu su jomis eisim tą linkmę, kad saugokim tą, ką mes turim. Vis dėlto gal šiek tiek taupiau žiūrėkime į mūsų resursus. Mokslas, verslas, žemdirbys. Tokia pozicija išryškėjo per pokalbį su profesorė Natalija Burbulis, vadovaujančia biologijos ir augalų biotechnologijos institutui, bei uždarosios akcinės bendrovės Kustodija direktoriumi, mokslų daktaru Vytautu Rautskiu. Ir žemės ūkio mokslui ir verslui turi rūpėti žemdirbių sėkmė. Kitaip, darbas netenka prasmės.